Sveiki, mano mažuliukai, aš keliauju į susirinkimą. Po to su jumis pakalbėsiu. Gražus oras. Na va, parodžiau jų miestų truputėlį. Klausykite, mano plaukai yra sugarbanuoti per naktį, aš juos susigarbanuojus. Čia dar ne cheminis. Aš bandau surasti panelę arba vyruką, kurie galėtų man padaryti gerą tokį smulkų cheminį, bet kad nebūtų tokie pasišiaušę plaukai. Tai va. Dabar darysiu lešių salotas. Kaip padaryti, papasakosiu viską. Čia bus labai lengvas, man atrodo, tas receptukas užtruks gal pusvalandį laiko. Aš darau lešių salotas. Yra labai paprasta ir lengva. Jums reikia lešių, pomidorų, agurkų, svogūno ir sūrio, jeigu norite. Supjaustote pomidorus, agurkus, svogūną, žinoma, pagal skonį. Taip pat reikia petražolės. Viską supjaustote ir sudedate į puodą. Taip pat išverdate lešius 20 arba 30 minučių. Po to įpilkite alyvuogių aliejaus. Ir citrinos įspauskite. Jeigu norite, įdėkite druskos ir pipirų. Viską sumaišykite. Labai paprasta, labai lengva, labai skanu. Mes su vyru sėdim ir bandom laimėti loteriją. Žinokit, kaip mane užkabina, kad jūs žinotumėt. Kai kurie žmonės gal... Wow, so many! Pasižiūrėkite. I love you. Look at me. Look at me. Gloria. Barclay. We are all planning to win lottery. Gloria. Barclay. Ateik čia. Butelkai. Būčiau. Pasakau, kaip aš gyvenau Honkonge, ne Honkonge. Dubajui prieš tai. Dubajui negalima loteriją žaisti. Tai yra nelegalu. Tai kaip atskridau į Honkongą, pradėjau labai žaisti loteriją. Man taip tas toks cinkas, man patinka labai. Ir man taip pat moteris, kuri būrė, sakė, Renata, žaisk loteriją. Ne, nu, aš pas jas neinu, nevaikštau, bandau kažkaip. Nežaidžiu per daug. Nu, kas kartas nuo kartų, bet nėra per daug. Do you wanna do quick pick instead? Well, this is for Italy, what? 85 million. 80. You wanna try that? Yes. 85. How's that? Excellent, let's do it. Aš esu tokia laiminga, aš jaučiu. Nu, mano brangieji, mano darbas jau pasibaigė. Dabar ties yra 2 valanda ryto. Vietoj to, kad eiti tenais, mano darbas tenais. Matote? Einu. Laipteliais į viršų ir tuomet eiti. Bet nusprendžiau šiandieną eiti čia tiesiai. Aš parsinešu mandavį ryžių su vištiena, tai vieną Simonui, o vieną tai panelį, su kuri pas mus būna. Mūsų pastatai tenais. Kaip aš išsigandau, žinokite, norėjau eiti tą pusę, bet šunis du tokius pamačiau be priežiūros. Be pavadėlių bėga, dideli kaip arkliai. Vajezau, vajezau, nusprendžiau, žinokite, eiti savo normaliu keliu.
nes baisu. O, kaip išsigandau. Vajezu, vajezu. Šiandienai yra ketvirtadienis, mes su Simonu einame į, dėl vaikų įsivaikinimo, paskutinis toksai interviu, griežtas. Tai aš esu labai patenkinta, truputėlį nervuojuosi, tai pafilmuosiu. Pamiršau vakar telefoną pas save darbe, tai dabar reikia greitai lėkti, pasiimti, pakrauti 10-15 minučių ir keliauti į sustojimą, kur Simonas mane pasiims ir tu nepasiims. Aš nueisiu tenais, kavos išgersime, pusantros valandos reikia truputėlį pastudijuot, nes klausimų žinau, kad nemažai užduos. Tai paskutinis interviu bus 2 valandas, tai pirštai sugniaušti, špygos, tikiuosi viskas bus gerai. Mano draugai, noriu jums susipažindinti su labai fainu vyruku. 3 savaitės jo berniukui. Palauk. Nuostabu. Bye bye. Va mano darbas pratesė, gražiai taip atrodo, matote? Nenoriu žmonių kankinti su savo kamera. Sveiki, brangieji, kavos atėjome išgerti. Aš pafilmuosiu, atrodysiu, kaip atrodo, truputėlį, nes mes atėjome dėl vaikų įsivaikinimų. Dabar ties kavytę va, gurkšnoju, pavalgiau salotas, sėdžiu, lūpas pasidažysinu ir nieko nėra per daug ką pasakyti. Pasižiūrėkit, brangieji, kaip salčios bulvės, va, riešutai. Pavalgėme ir keliaujame namo. Simon! Kaip visi mėgsta saldumynus čia ir bulkas, kad jūs žinotumėt, jūs turbūt matėte, aš nufilmavau vajetau, mano brangiausias, jie labai mėgsta saldumynus, bulkutės, pyragus, va, aš tokia jau uždusus vaikelį, gal užkalbint man kažką? Simonas nuėjo. Simon! Aš va jau sėdžiu čia atsisėtus. Simon! Aš keliauju į sporto salę. Vakar pafilmavau, bet nepaaiškinau, kur mes įėjome. O gal ir paaiškinau, bet neatsimenu. Nu ką, paaiškinsiu dar kartelį. Vakar su Simonu įėjom dėl vaikų įvaikinimo, 2 valandas buvo interviu. Žinokite, labai nervus ištampė, apsiverkiau. Ne tai, kad jie ištampė, bet tokie klausimai labai jau asmeniški ir kas susiję taip pat su mano mama. Klausimai buvo, kurie privertė labai susimastyti apie gyvenimą ir taip pat prisiminti kai kurias gyvenimo akimirkas, kurios nelabai norėjau prisiminti, bet jos mane, aš supratau, kad mane jos padarė stipresnę. Aš montuoju video, matote? Šis video yra montuotas kam? Mano draugi. Nes jos yra vestuvės. Tai viskas po to, ką aš darysiu vėliau. Norėjau eiti į turgų dabar. Ne. Pirma, norėjau eiti į parduotuvę nusipirkti daržovių. Po to nusprendžiau eiti į turgų, kadangi yra geriau. Po to galvoju, dar padarysiu montavimą 2 valandas, 2,5 valandas ir po to keliausiu į turgų. Kodėl? Po 6 valandų vakaro yra geriausia, nes jie viską sudeda į tokius maišiukus. Prieš užsidarant turgų jie pardavinėja viską, pusę kainos, 50% nuolaidų. Tai jau ko ne, ane? Tai aš einu į turgų, nusipirksiu vaisių ir daržovių. Gloria, parkliai. Žodžiai, aš grįžau iš turgaus, o dabar einu daryti, valgyti. Aš nusipirkau vegetarišką, veganišką, tokį va, mišinuką, nežinau, kas tai yra, sako Burdok. Tai aš galvoju, pasidarysiu valgyti.
įdėsiu, pakepinsiu truputėlį, pasižiūrėsiu, kaip yra. Net nežinau nei kaip pasakyti, kas čia tokie bumbuliukai. Labai jau šita bliskiai persišviečia tokia, nežinau. Aš galvoju daryti salotas, tokias labai paprastas, su pomidorais, agurkais, petražulim, pipiru. Turiu geltono, raudono pipiru. Ir taip pat turiu burokėlių. Aš galvoju, noriu aš kartu sumaišyti, pasižiūrėti, kokios salotos gautųsi. Nu, bet aš salotų neturiu. Tai kaip čia vadinasi salotas, mišrainė? Nu, salotos turbūt. Vis pamirštu, nežinau. Tai kokios salotos be salotų? Kaip taip galima? Kaip vadinasi? Papasakokit jūs man apačioj, parašykit. Iš širdies taip griežtai. Imkit. Šunys laukia, išsižiūrė, galvoja, gal aš jiem valgyti duosiu. Nu, bet teisybę pasakius, gavau ir nenoriu jo aš jų maitinti per daug, nes veterinariai sakė, kad priaugų svorių Glorija tokia pasidarė labai riebi mergaitė. Tai, nu, man tai negaila. Aš norėčiau jai truputėlį daugiau duot valgyti, bet uždraudė, sakė, ant dietos reiksės. Salotas tokias padariau. Agurkas, pomidoras, petražolės, geltonasis pipiras, tai yra paprika, ir burokėliai. Citrinos sulčių įspaudžiu, truputėlį druskos pipirų ir alyvuogių aliejaus. O va čia tai bulvės, tie veganiški tokie kaip kamoliukai, taip pat įdėjau truputėlį pomidorus ir apkepinau bulves. Va. Sveiki, mano brangieji. Kiekvieno video gale aš atsakysiu jūsų klausimus. Arba išspręsiu kokią nors temą, su jumis pasikalbėsiu apie tai, kas jūs domina. Šį kartą atsakau vienos panelės klausimą. Jinai manęs klausia, ką daryti, kadangi jinai turi tokią kaip ir depresiją, plus turi labai didelį užpuolą panikos atakos. Tai yra man labai širdžiai gili tema, kadangi aš turėjau labai didelės panikos atakas, netgi iki dabar. Labai dažnai aš su savimi ir kovoju ir su tom panikos ataku. Galiu pasakyti, kas man padėjo. Visų pirma, aš pradėjau daugiau save prisižiūrėti ir žinoma, panikos atakos tau sudidėjo tuomet, kada vaikelis gimė. Tai yra labai normalus dalykas, labai daug moterų, panelių, jomis serga arba jos panikos atakos užeina, kuomet turi vaikelį, kadangi tai yra labai didelė priklausomybė. Pati vaikų neturiu, bet aš galiu tik tais įsivaizduoti, kaip man bus baisu, kuomet aš turėsiu savo vaikelį ir norėsiu, kad aš vis tiek būčiau ir gera žmona, ir draugė, ir sesuo. Ir tuo pačiu metu atrodo iš mūsų žmonės reikalauja visko ir būti gražiai, ir gerai uždirbti, ir atrodyti liuks, ir kad kūnas gražus būtų, kad mes gyventumėm Instagramų gyvenimą. Atrodo, kad viskas reikalaujama. Bet aš noriu tau pasakyti, kad reikia į save žiūrėti iš kitos pusės ir sau padėti. Išgerk arbatos, žinau, kad taip labai kvailai skamba, bet tikrai labai padeda. Aš pradėjau daugiau medituoti. Žinau, aš suprantu, kad tau bus labai sunku, kadangi tau vaikelis yra mažiukas, bet aš tau patarčiau pabandyti pamedituoti, nors ramybėje pasėdėti. Ir prisimink, kad tu ne viena. Yra labai daug žmonių, kur serga ir kur turi tokias panikos atakas. Ir yra labai sunku, kadangi jautiesi vieniša, nors ir esi būrė žmonių. Panikos tas jausmas ir taip pat yra labai baisu, nes jautiesi, kad niekas tau negali padėti. Bandyk save daugiau prisižiūrėti. Bandyk negerti alkoholiu. Aš suprantu, sveiki, mano brangieji. Kiekvieno kažką pasakiau, bet kuomet aš turėdavau panikos atakas, aš visiškai visus metus, vienus metus nustojau vartoti alkoholį. Kodėl? Kadangi jos yra dar paspartina tą tokį baimės jausmą. Netgi dabar, jeigu aš išgeriu alkoholiu, tai yra labai mažais kiekiais. Dar vienas dalykas, aš prašau vyro, kad man padėtų. Ir aš pasakau, kad man anxiety coming now, sakau. Pradėjau skaityti daugiau knygų. Taip pat aš tau patarčiau, jeigu supranti angliškai, man parašyk, jeigu ne, pasižiūrėk lietuvių hipnoterapijų, kas susijęs su panika. Aš hipnoterapiją naudojusi ne vienerius metus, žinok, man labai padeda. Kas dar man labai padėjo? Geriau pradėjau maitinti, save prisižiūrėti, pradėjau daryti tą tapingą, pradėjau su savimi geresnius santykius turėti. Pasakiau ne daugiau negu taip. Pavyzdžiui, labai dažnai man draugai parašydavo, paskambindavo, ateik čia, einam tenais, pabūnam tenais. O aš būdavau
tokia moteris, kad norėdavau gali ir visiems įtikti. Aš supratau, kad tokio gyvenime dalykų nebus ir nereikia, reikia save prisižiūrėti. Aš iš vakaro susidėdavau drabužius, kuriuos norėdavau rengtis kitą dieną. Kodėl? Man kažkaip labai padėjo, jaučiausi gražesnį savo. Aš suprantu, kad gal kvailai skamba, bet aš pasidėjau kvepalus, kurie man labai patinka. Ir pasidėjau rūbus, kurie tokie paprasti, bet man gražiai atrodytų namuose. Ir žinokit, kas man pasidarė. Aš pradėjau jaustis, kad save daugiau pradėjau mylėti. Ne tai, kad tik tais atsikeliu ir darau viską savo šeimai, o savęs neprisižiūriu. Aš supratau, kad reikia ir savo laiko leisti, ir save prisižiūrėti, ir arbatos išgerti, pasėdėti. Nėra lengva, bet pabandyk surasti savo laiko. Taip pat dar vienas klausimėlis manęs klausė. Aš greitai jums atsakau. Sako, kreipiausi pas specialistus, bet pati žinai, dažnai siūlomi vaistai. Taip, aš turiu ADD, Attention Deficit Disorder, nežinau kaip atsakyti, žmogus, kuris labai sunku susikoncentruoti. Man daktarai davė vaistų, panaudojau mėnesį laikų ir pasakiau, ne, nenoriu daugiau, kadangi man tikrai yra geriau be vaistų, aš noriu save išmokti, kaip valdyti ir be vaistų, savo nervus valdyti be vaistų ir reikėjo man atsižvelgti į save, reikėjo apsidaryti aplinkui, reikėjo suprasti, kad aš tikrai galiu sau pati padėti, bet reikia labai tų norų. Turėti taip pat pakalbėti su šeima, pakalbėti su vyru arba su mama, su draugais, kad jums padėtų. Reikia laiko vienai praleisti su savimi ir pamedituoti, padaryti tapingą. Man atrodo, dauguma panelių, moterų, merginų turi tokią temą, su kuria kovoja, kas susiję su depresija, kas susiję su tokiu įtampa, kas susiję su užpoliais. Tai yra labai didelė problema. Manau, tavo gyvenimas nerožėm klautas buvo, bet išmokai gyventi savarankiškai, be pagalbos ir džiaugtis gyvenimu. Tad labai norėčiau tavo patarimų ir kaip išmokti gyventi visą vertį gyvenimą. Mano atsakymas būtų, aš susirašiau ant lapelio, ko aš norėjau gyvenime. Ir tai yra labai kvailai, gal irgi skamba, bet žinok, labai man padėjo. Aš pradėjau susirašinėti, ko aš gyvenime noriu ir žingsnis po žingsnio to pradėjau siekti. Kas susiję su savo norais ir jų, ir kad juos įgyvendintum, reikia prisiminti vieną dalyką, kad žmonėms tu tiek nerūpi, kaip tu galvoji, kad tu jiems rūpi. Jeigu tu pasieksi savo tikslų ir įgyvendinsi savo svajonės ir keliausi kartu su savo šeima, jeigu reikės kažkur su šeima, ar pakeisi darbą, ar kažką savyje pasikeisi, ar pakeisi, kaip tu atrodai, kaip tu jausiesi, tau bus geriau, prisimink. O žmonės, kurie tavęs nepalaikys, tu dėl to nepergyvenk. Yra labai daug žmonių, kur smerkia, kaip tu gyveni, kaip tu gyvensi, kaip tu gyvenai. Tave smerks, ką tu apsirengusi, kaip tu galvoji, ką tu nešioji, ką tu valgai. Visuomet bus žmonių, kur jie į tave žiūrės ir nepritars tavo gyvenimui. Svarbiausia, kad tu žinai, kad tu sau padedi. Angliškas yra toksai posakis. Happy wife, happy life. Laiminga žmona, laimingas gyvenimas. Tai yra labai labai svarbu. Aš pradėjau keistis dėl savęs, kadangi žinojau, jeigu aš būsiu sau geresnė, jeigu atrodysiu sau geriau, jausiuosi geriau, mylėsiu save daugiau, aš taip pat mylėsiu aplinkinius daugiau, mylėsiu savo vyrą daugiau, nebūsiu tokia nervuota, nebūsiu nervų kamuolys, būsiu laimingesnė ir mano vyras džiaugsis su manimi daugiau. Tai kuomet tu esi savanaudį, negalvau, kad tai yra blogai, tai yra labai gerai. Aš patarčiau labai dažnai visų moterim ir panelim ir mergaitim, prisižiūrėkite save, ne tik iš išorės, bet ir iš vidaus. Nes jūs, kuomet jausitės gerai, tuomet jūs gerai elgsitės su kitais, su savimi ir labai tas atsiduos. Ačiū, kad žiūrėjote, geros jums dienos ir man parašykite klausimus apačioje arba į privačias žinutes ir aš kiekviename video atsakysiu juos. Ačiū, kad žiūrėjote. Bučkis ir iki. Gloria.